Dievui garbę duodami giedokime, linksminkime ir džiaukime. Dievui garbę duodami giedokime. O, Cidonstevoje, o, per pusnynus, per baltus brenda seniai į namus. Linksminkimės ir džiaukimės, Dievui garbę duodami giedokime. Prašom, prašom, garbė Jėzui Kristui. Sveikiname šitus namus sulaukus trijų karalių. Linkime visiems daug sveikatos, stiprybės, energijos. Vyriausiai, jauniausiai šių namų. Gaspadiniai linkime daug, daug sveikatos. Ačiū, ačiū. O. Jaunimui linkime daug pasisekimo ir meilą ir visur kame. Linkime sėkmės darbuose ir meilas reikaluose. Gaspadiniai. Jau sakiau, mane pamiršo. Ne. Linkime, kad ūkis klestėtų. Bitės. Draugai visadu padėtų, kaimynai nepavydėtų, nieko netrūktų ir visada dūmai rūktų. Linkime daug, daug sveikatos, daug, daug geros energijos, kurios sklinda iš jūsų namų. Nu ir visadu būkite tokį draugiški, bendruomeniški ir svarbiausia sveiki. Va. Ačiū. Ne tik sveikatos, bet ir gerumas sklinda. Taip, viskas duosim. Nu, duosim viską, viską jauniausiai duosim. Viską jauniausiai. Ačiū, ačiū. Čia nuo mūsų vyriausiam karaliui lietuviškos. Nesakyk, aš tiek. Nesakysiu. Lietuviškas medus, ar ne? Lietuviškas medus, užsienio karalius. Pabūkit, nors aš pažiūrėjau. Tai pasigrožėkit, sėdėm va, pečiaus vis tiek šitie fotografiją. Sėskit, aš šitie ir jūs, karalienė, palikai. Va. Užgėmimo viešpaties. Linksminkimės ir džiaukimės, Dievui garbę duodami giedokime. Linksminkimės ir džiaukimės, Dievui garbę duodami giedokime. Linksminkimės ir džiaukimės, Dievui garbę duodami giedokime. Danielius Net, Pietų Lietuvos aktualiausių žinių portalas.